Labadiena, jau kelerius metus intensyviai domiuosi 18-19 amžiaus Prūsijoje veikusiais masonais, tad šiandien klausytojams trumpai papasakosiu, kas gi buvo tie masonai, aptarsiu jų ryšį su humanitarika ir trumpai pristatysiu kai kuriuos svarbesnius bei reikšmingesnius 18-19 amžiaus su lituanistika bei masonais susijusius raštijos veikėjus Prūsijoje, bei jų parengtus ir su lituanistika susijusius leidinius, saugomus Lietuvos mokslų akademijos Vrublevskių bibliotekoje. Švietimo epochą pritraukusią mąstytojų, filosofų, rašytojų dėmesį reikėtų laikyti draugijų amžiumi ir filosofijos šimtmečiu. Viena tokių draugijų masonai, arba dar kitaip vadinamieji, laisvieji mūrininkai. Tai pusiau slapta, priesaika susietų, pavyzdingo elgesio vyrų organizacija, kuri iškilo kaip apšvietos epochos, pasižymėjusios minties, kultūros laisvė bei idėjų gausa padarinys ir tapo viena populiariausių draugijų Europoje. Savo ideologiją masonai atitiko apšvietos epochos deklaruotas idėjas, jas stengiasi įgyvendinti praktiškai. Jie buvo dorovinio tobulėjimo, tolerancijos, filantropijos, tobulos visuomenės ir socialinio teisingumo šalininkai. Pažinimas ir sielos tobulinimas buvo draugijos kvintesencija, viena iš svarbiausių masonų priedermių, todėl didelė reikšmė buvo teikiama dvasiniam imperatyvui. Masonams buvo itin svarbus dvasinis asmens tobulėjimas, nuolatinis vertybių ugdymas, humanistinių idealų akcentavimas, kiekvieno žmogaus vidinio pasaulio gerinimas. Taip pat daug dėmesio buvo skiriama švietimui. Būtent jo rėmimas buvo vienas iš svarbiausių masonų draugijos prioritetų ir filantropinių siekių. Masonų ložėse susitikdavo įvairiems luomams priklausantys ir įvairias konfesijas išpažįstantys vyrai. Masonų draugijai iš pradžių priklausė aukščiausio socialinio sluoksnio atstovai, tai yra pasaulietiniai ir dvasiniai aristokratai, tačiau vėliau ložėse propaguojant demokratinės idėjas, draugijų sudėtyje atsirado įvairaus luomo žmonių – miestiečių, gydytojų, mokytojų ir kitų profesijų atstovų. Masonų istorija, apgaubta legendomis, senomis istorijomis ir mistika, visuomenę domino visais laikais. Ankstyvoji masonų istorija dėl slaptumo ir misticizmo mažai žinoma. Istoriografijoje esama ne vienos masonų atsiradimo teorijos. Tačiau vis dėlto šiuolaikinės laisvosios mūrininkijos pradžia siejama su 1717 m. birželio 24 diena, kuomet keturios Londono ložės susijungė į didžiąją ložę, išsirinko didįjį meistrą bei priėmė bendrą konstituciją išleistą presbiterijonų dvasininko Jameso Andersono. 18 amžiuje plintant apšvietos epochos idėjoms, masonų judėjimas neaplenkė Prūsijos. Ložės veikė Klaipėdoje, Tilžėje, Gumbinėje, Įsrutyje, tačiau didžiausias masonų raiškos centras buvo Karaliaučius. Svarbu paminėti, jog Prūsijos masonų ložės daugiausia sudarė vokiečių bendruomenės nariai. Kaip užsiminta, ložėms priklausė didelė dalis Prūsijos inteligentijos atstovų, žinomų valstybės tarnautojų, universiteto profesorių, mokytojų, kunigų, gydytojų, muzikų, spaustuvininkų, pirklių ir kitų. Nuo laisvosios mūrininkijos susikūrimo pradžios masonai susidūrė su įtarimais, nepasitikėjimu bei persekiojimais. Slapta laisvųjų mūrininkų draugija formavosi mistikos pagrindu, todėl visuomenėje jie buvo vertinami gana kontroversiškai. Netrūko pašiepiančių masonų pavadinimų, jie buvo prilyginami bedieviams ir laisvamaniams, o laisvamanybė suvokiama kaip ateizmas besidangstantis mokslo pavadinimu. Pavyzdžiui, 1776 metais Klaipėdoje įkurta masonų ložė Memphis ilgą laiką vietinių gyventojų buvo vadinama velnio namais. Prūsijos Lietuvos tautosakoje masonai taip pat buvo vadinami budavonininkais, nuo žodžio mūrininkas, ir freimeriais, nuo vokiško žodžio freimaurer. Sakmių susijusių su masonais Prūsijos Lietuvoje aptinkama Jono Basanavičiaus surinktame Lietuvių tautosakos rinkinyje. Dažniausiai masonai buvo siejami su dvasiomis ir vaidenimusi. Pavyzdžiui, vienoje sakmėje rašoma Lindikų ponas budavonininkas ir žmonėms ant didžio nusidyvėjimo nenamie būdamas pasirodydavęs. Žmonėms, gana tikrai žinant jį nenamie, bet iškeliavusiai esant, tai jis jiems ne tik piešęs, bet ir važiuots pasirodydavęs ir iš pokių vėl išnykdavęs.
Kitoje sakmėje rašoma, jog Pilkalnio pavietė, nekuri Jonaičių būdavonininką Viliūnų sklepe palaidojus matydavę baltą šunytį, tarp moterų sūlų bažnyčioje beladžiuojantį. Ne po ilgo, perkūnijai užkilus, du kartus šaltai į bažnyčią įtrenkė, tad būdavonininko lavoną ant kapinių palaidojus čionai vaidytis pradėjo. Taigi, kaip matome, ir tų sakmių iš tiesų yra nemažai, tačiau toliau norėčiau pakalbėti apie masonus ir jų ryšį su lituanistika. Būtent yra atkreiptinas dėmesys į laisvųjų mūrininkų ryšį su humanitarika. Masonų tyrinėtojai pabrėžia ypatingą Austrijos masonų santykį su humanitariniais mokslais. Vienoje laisvėjų mūrininkai buvo įsteigę humanitarų sąjungas. Jų nariais galėjo būti tik masonai. 1872 metais Vienoje buvo įsteigta ložė Humanitas, vėliau ateities ložė. Būtent pastaroji siekė pažangos ir netrinkosi kaip literatūrinė draugija. 1875 metais Austrijoje taip pat buvo įsteigta pedagoginio pobūdžio ložė Santarvė, susijusi su tenykšta draugija Pestaloci. O 1876 metais įsteigta ložė Šileris net buvo įkūrusi švietimo draugiją. Rūpindamiesi švietimu, masonai rinko lėšas ir steigė mokyklas. Antai 1763-1764 buvo renkamos lėšos mokyklai Jenoje. Taip pat realinė nepasiturinčių vaikų mokyklai bei nemokamai provincijos ložės mokyklai Breslau ir kitur. Austrijos masonų ložė Pionier buvo įsteigusi laisvąją mokyklą, nes buvo siekiama sujungti liaudės mokyklas su liaudės aukštosiomis mokyklomis. Prie jaunimo ugdymo ir lavinimo taip pat prisidėjo Frankfurto masonų ložė Vienybė. 1800 metų gegužės 23 dieną jie įkūrė labdaros įstaigą ir fondą prisidėjusi prie jaunimo lavinimo. Su masonų ložėmis taip pat buvo susijusios pusiau viešos skaitimo draugijos, įvairūs klubai. 1802 metais Elbinge buvo įkurta draugiško ratelio draugija. O 18 amžiaus pabaigoje būta planų įsteigti skaitimo draugiją. Ir čia įdomu tai, jog ją turėjo įsteigti karaliaučiaus ložė po trimis karūnomis. 1789 metais buvo patvirtintas draugijos steigimo planas, tačiau lieka tik apgailestauti, jog dėl nedidelio susidomėjimo ir mokesčių draugijos veikla nutrūko. Kalbant apie lietuviškų raštų rengimą, lituanistikos puoselėjimą, galiausiai gilinantis į 18-19 amžiaus literatūros istoriją Prūsijos Lietuvoje, nebejotinai svarbus yra masonų indėlis, jų suformuota orientacija, rūpintis kultūros ir literatūros puoselėjimu. Žinoma, jog masonų draugijai priklausė nemenka dalis su lietuvių raštyje susijusių lituanistinės veiklos dalyvių Prūsijoje. Skatindami žmonių dorovinį tobulėjimą, švietimo rėmimą masonai laikė vienu iš pagrindinių savo siekių. Dvasiniam sielos turtinimui masonų ložės kaupė bibliotekas, dėmesį skyrė knygoms. 18-19 amžiuje masoniškos dvasios buvo persmelktas Karaliaučiaus universitetas. Jame studijavo ir dėstė masonams priklausę svarbus lietuvių kultūros ir raštijos veikėjai. Karaliaučiaus universitete veikusiam lietuvių kalbos seminarui taip pat vadovavo su masonai susiję asmenys. Prūsijos švietimo įstaigose taip pat dirbo įvairioms masonų ložėms priklausę ir su lituanistika susiję žinomi mokslininkai, kultūros ir švietimo darbuotojai padarė didelę įtaką lietuvių kultūros plėtrai. Masonų draugijos nariais buvo ir žymus romantizmo atstovai. Johanas Gotfridas Herderis, Johanas Wolfgangas Gėtė, būtent pastarasis masonystės esmę laikė itin svarbia, savo kūriniuose atspindėjo masonų idėjas bei temas. Vokiečių istoriografijoje netgi teigiama, jog Gėtės ir žymiausio apšvietos amžiaus vokiečių literatūros ir nacionalinio teatro kūrėjo Gotholdo Efraimo Lessingo kūryba net buvo persmelkta masoniškų motyvų. Tai, jog minėti asmenys neretai buvo cituojami Prūsijos masonų sakytose kalbose, patvirtina ir archyviniai šaltiniai. Iš literatūros pasaulio buvo imami ir kai kurių masonų ložių pavadinimai. 19 amžiuje Austrijoje veikė Gėtės, Lessingo po trimis žiedais ir Šilerio ložės. Jos skleidė humanistinio švietimo idėjas, reiškusias pasaulietinį išsilavinimą,
pabrėžusią žmogaus proto galę, laisvos asmenybės ir jos individualumo ūdymą. Lituanistikos puoselėjimas buvo susijęs su konkrečių asmenybių sąmoninga veikla individualiais moksliniais interesais, jų humanistinėmis idėjomis, kurios atsiskleidė Martino Liudviko Rėzos, Georgo Heinricho Ferdinando Neselmano, Kristiano Barčo ir kai kurių kitų masonų veikloje. Masonų draugijos narius dažniausiai kaip aukštojo išsilavinimo visuomenės sluoksnį galima priskirti intelektualiniam elitui. Vienas tokių intelektualų – Martinas Liudvikas Rėza. Ne tik vienas garsiausių lituanistų lietuvių istorijoje, bet ir garsus karaliaučiaus masonų ložės narys, stebinęs ir vis dar tebestebinantis savo interesų platumu bei atliktų darbų gausa. Rėzos veiklos, jo literatūrinių užmojų spektras išties platus. Nuo religinių raštų rengimo iki pasaulietinių grožinių kūrinių ir folkloristikos publikavimo. Rėzos priklausimas masonų draugijai fiksuotas ir paliudytas ne tik archyviniuose rankraštiniuose šaltiniuose, bet ir enciklopediniuose masonų leidiniuose. Visuotinėme masonų žinyne pabrėžtas Rėzos indėlis į lietuviškumo puoselėjimą, į lietuvių kalbos mokymą, o pats Rėza apibūdintas kaip ištikimas masonų draugijos narys iki mirties. Įdomu tai, jog masonų ložėje sakytose kalbose pats Rėza teigia, jog laisviesiams mūrininkams ypatingai svarbus dvasinis gyvenimas ir dvasingumas, o masonystė, pasak jo, esanti visų mokslų mokslas, visų menų menas ir visų mokyklų mokykla. 1811 m. birželio 14 d. karaliaučiaus masonų draugijos nariams Rėza perskaitė eilėraštį Pitagoras prie gimtojo miesto griuvėsių. Žodis nukentėjusiems nuo nelaimės 1811 m. birželio 14 d. Vėliau, 1825 m. būtent šios eilės buvo išspausdintos Rėzos eilėraščių rinkinyje Prutena. Iš reikšmingiausių Rėzos darbų minėtinas 1816 m. Biblijos leidimas, 1818 m. išleistas pirmasis Kristijono Donelaičio metų leidimas, taip pat 1825 m. pasirodęs rinkinys Dainos, dviejų dalių veikalas filologinės kritinės pastabos lietuviškai Biblijai, 1824 m. Ezopo pasakėčios kartu su pirmąja Donelaičio pasakėčių publikacija. Minint su lituanistika susijusius asmenis, svarbus karaliaučiaus universiteto profesorius Peteris von Bolenas. Lituanistikos istorijoje jis labiausiai nusipelnė kaip veikalo apie lietuvių kalbos ir sanskrito panašumą autorius. Bolenas vienas pirmųjų lietuvių kalbą pradėjo lyginti su senaja indų kalba sanskritu. Minėtame veikale apie lietuvių ir sanskrito kalbas jis pirmą kartą istorijoje pateikė išsamų abiejų kalbų lyginimą, pabrėžė sanskrito giminingumą su lietuvių kalba. Bolenas suprato ir lietuvių liaudės dainų reikšmę mokslui, ketino išleisti lietuvių liaudės dainų rinkinį. Tačiau dėl įvairių nepalankiai susiklošiusių aplinkybių, jo planuotas lietuvių liaudės dainų rinkinys nebuvo išleistas, liko rankraštyje. Tačiau 19 amžiaus pabaigoje Boleno rankraščių pasinaudojo Tilžės aukštesniosios mergaičių mokyklos mokytojas ir direktorius masonas Kristianas Barčas, leisdamas didžiausią Prūsijos lietuvių liaudės dainų su melodijomis rinkinį Dainų balsai. Barčą domino ne tik lietuvių folkloras, bet ir krašto istorija. 1888 m. jis išleido veikalą Tilžės istorijos eskizai, kuriame aprašė Tilžės miesto įsikūrimo istoriją, svarstė apie miesto pavadinimo kilmę, dėmesį skyrė laikmečiui iki 1812 metų aptarti. Su lituanistika ir masonai susijusių asmenų randama Rytų Prūsijoje veikusiose švietimo įstaigose. Vienoje iš Klaipėdos pradinių mokyklų vaikus mokė Klaipėdos apskrities mokyklų inspektorius, istorikas, kultūros veikėjas, masonas Artūras Bitensas. Lietuvių kultūroje jis yra žinomas kaip kraštotyrinių veikalų apie Klaipėdą autorius. Viename iš Bitenso veikalų vadovas po Klaipėdą ir jos apylinkės buvo išsamei aptarta Klaipėdos istorija, dėmesys atkreiptas į krašte veikusias mokyklas ir švietimą.
kartu su vokiečių istoriku, lietuvių tautosakos rinkėju, raštijos darbuotoju Johanu Karlu Zembrickiu, Bitensas taip pat parašė Šilo karčiamos apskrities istoriją, veikale gausu dokumentinės, archyvinės, statistinės informacijos aprašyta Šilutės apskrities istorija. Karališkoje Vilhelmo gimnazijoje Karaliaučiuje dirbo profesorius, filosofijos mokslų daktaras, mokytojas, masonas Hansas Lulys, parengęs populiarią mokymo priemonę rytų ir vakarų Prūsijos raštotyra. Prie lituanistikos plėtotės svariai prisidėjo vienas žymiausių prūsų ir lietuvių kalbų tyrinėtojų Karaliaučiaus universiteto profesorius Georgas Henrikas Ferdinandas Neselmanas, daugiau nei pusę savo gyvenimo priklausęs masonų draugijai. 1853 metais Neselmanas išleido reikšmingą rinkinį Lietuvių liaudės dainos. Ir bibliotekoje saugomas Neselmano parengtų lietuvių liaudės dainų egzempliorius, kuris, sprendžiant pagal proveniencinį įrašą, veikiausiai priklausė Antanui Baranauskui. Nors šis Neselmano rinkinys turėjo trūkumų, tačiau suvaidino išties svarbų vaidmenį propaguojant lietuvių liaudės poeziją. Rinkinys buvo populiarus tarp mokslininkų, juo naudojosi folkloristai. 1851 metais Neselmanas išleido svarbų lietuvių leksikografijos veikalą Lietuvių kalbos žodyną, kuris lietuviškos leksikos apimtimi pranoko visus iki tol Rytų Prūsijoje išleistus dvikalbės lietuvių leksikografijos darbus. Ir šiame žodyne mes randama prieš tai Jono Basanavičiaus rinkinyje minėto žodžio būdavonininkas reikšmę. Svarbu pažymėti, jog tai buvo pirmasis mokslinis lietuvių kalbos žodynas skirtas ne tik praktiniam lietuvių kalbos mokymuisi, bet ir moksliniams tyrimams. 1869 metais Neselmanas taip pat parengė ir išleido pilną Kristijono Donelaičio raštų leidimą su vertimu į vokiečių kalbą. Leidinėje buvo paskelbtos 6 pasakėčios, 4 dalių poema metai, 2 poeto laiškai. Neselmanas taip pat parašė įvadinį straipsnį, komentarus ir Donelaičio vartotos leksikos žodyną. Rengdamas šį rinkinį, Neselmanas laikėsi autentiškumo principo, išlaikė Donelaičio kirčiavimo sistemą. Sudarytame Donelaičio leksikos žodyne užfiksavo visus poeto vartotus žodžius su vokiškais atitikmenimis. Pirmuosius Donelaičio grožinės kūrybos leidimus, tai yra 1818 metų, mano anksčiau minėta, Rėzos parengtus metus, bei pasakėčias, taip pat Augusto Šleicherio paskelbtus visus Donelaičio raštus, Neselmanas vertino kritiškai. Jis priekaištavo dėl kūrinių perdirbimo, netinkamo tekstų sukirčiavimo, nepatikimo Donelaičio lietuviškos leksikos žodynų. Neselmano parengti Donelaičio raštai laikyti pavyzdiniais vėlesniems rengėjams. Neselmanas taip pat buvo ir prūsų kalbos tyrinėtojas. 1845 metais jis pirmą kartą pavartojo baltų kalbų terminą, kuriuo įvardijo lietuvių, latvių ir prūsų kalbas, išleido su prūsistika susijusių darbų, vokiečių prūsų kalbų žodyną, prūsų kalbos lobyną, veikalą, senovės prūsų kalbą. Na ir visai jau rezumuodama, norėčiau pabrėžti tai, jog tai tik maža dalis mano išvardintų su lituanistika ir masonais susijusių 18-19 amžiaus lituanistinės veiklos dalyvių Prūsijoje, tačiau atidos vertas pats faktas, jog tai, jog masonai tarpusavyje mezgė ryšius ir bendruomeniškumą, glaudžiai tarpusavyje bendravo ir bendradarbiavo, publikavo ar spausdino su lituanistika susijusius darbus, tai išties prisidėjo prie svarbios lietuviško dvasinio paveldo dalies išsaugojimo, padėjo pamatus tolimesniems su lituanistika susijusiems moksliniams tyrimams, na ir galiausiai atliko masonišką šviečiamąją pareigą.